Sveiki visi, čia kaip ir parkour prank. Tai žiūrėkit, kur aš užlipau. Labai aukštai. Nelabai. Žinau. Dabar biškį aukščiau. Tuoj nuslysiu. Palaikykim kompaniją. Aš esu. Jau stogus net matote. Gerai, dabar reikės mums nulipti. Mano. Gerai, šokam. Parkour. Nežinau, kur čia lipti. Va. Su viena ranka. Pasisupau ant tokio plono metaliuko. Bėgam prie vištų. Aš sugaudžiu. Žiūrėkit, po vištos. Va, vienas gaidžiukas. Matot? Va, gaidys žiūri į mane. Jūs yra. Užlipa man va šito va. Da. Lipam? Lipam, va. Lipkite, jūs pirmas dėdė. Aš ne dėdė. Parkūrininkas. Peršokam per šitą. Peršokam per šitą. Tas jau susifeilina. Tas jau susifeilina. Plaukėme šitą. Duoj. Duoj. Jis dabar plaukė ant žolės. Net nuplauks apie metrę. Ką tu taip darai? Nežinau kur. Ulipam ant mašinos. Susifeilinau. Biški. Durus nervina. O žiūrė, varim į mašiną. Jo, varim. Pasivažinėsim. Jo. Žiūrėjom dainos. Aš net traktų neturiu. Čia dar reikia su raktu. Tai ne. Mes su baidarim dabar plauksime. Vaizdim dar baidarės. Vaizdim dar baidarės. Kas ten? Paimėm dvi baidarės. Kas ten? Šitą. Plauksime. Kod? Bėgam, greičiau bėgam. Feilinam. Užiau, palei. Žinot, ku. Bet nežinau, ką aš čia darau. Einam pasižiūrėti, kas čia. Fū, kažkokios karvės apsišikusios. Skink obalį. Greičiau tu. Man gali neskint, nes aš nenoriu. Turim grafitį. Galisim vieną dalykėlį nupiešti. Nes nepamirškite subscribe'inti, laikinti ant mano video. Va grafitį. Grafitį, baltos spalvos. Piešim grafitį. Kažką grafitį. Baltos spalvos. Ir žinau, jau esu piešęs. Labai smyriuja. Akiniukas ir cigarkė. Cigarkė. Akiniukas. Dar į mano draugelį papraškim. Bye. Ubuliuką. Gerai čia. Ižiai, ir ten galima ir...
ten turbūt gyvena šie žmonės, ne? Padedam mes. Ir per ten galėtum ant kapinų veikti. Ir šitą per ten galėtum. Čia augina žuvis. Aš net nežinau, kur mes varom. Atei. Dai taip paukim savaitę. Aš labai mėgsta baidarės. Aš net nežinau, kad čia net ne vanduo, o žolė. Jeigu jis nesuprant. Gaidys nebijo. Ką tu, ką vakare? Žiūrėkit, ką jis ten daro. Žiūrėkit. Žiūriu. Gaidžio šiknos. Žiūrėkit. Pradėjom gaudinę žaisti. Oi, tu vėjasi. Nepagavo. Enda pasislėpti. Aš kur. Žinau kur. O, ateina! Ateina! Бегом, бегом! Жду, Джоди повергал. Где что было? Я помню, как я пал. Грахил. Налезь мне моно граффити. Ты не пала. Нет, гадини. Нет, не того, ир. Иди, как я гивен. Каудное. Ты кас, ты имес было. Женот кас. Из фото. Raidyti, tai nepabiliškite subscribinti ir laikinti, nes aš čia neveltų sakau jums. Ir galit šeirinti, tai ate.